Vėlu į Kaplokštinį kapinyną tyrinėjau 2006-2007 metais. Nors Vėlaipių kapinyno medžiaga nedidelė, tik tai trys kapai, bet kokie kapai, du iš jų priklausė karinio elito atstovams. Vienas, tai iš tikrųjų yra trečiasis kapas, priklausė karinės bendruomenės vadui, o pirmasis kapas priklausė karinės bendruomenės eiliniam nariui. Manau, kad šita medžiaga greta kitos vis iškylančios ir iškylančios karinio elito kapų medžiagos yra puikus pavyzdys apie tai, kaip vakarų baltai arba aišiai dalyvavo didžiajame tautų kraustymėse.